Sveiki visi. Šiandien gaminsim puikų daržovių patiekalą su vištiena. Aš turiu krūtinėlę, galime ir kitokią mėsą vištienos, nesvarbu. Tai dar reikės svogūnų, pomidorų, česnako, krapų, bulvių, paprikos, pipirų juodųjų, paprikos maltos, kalendros. Taip pat dėsiu dar petražolių, svogūnų, aš turiu šaldytų svogūnų laiškų štai. Taip pat aliejaus ir druskos. Pirmiausia, susipjaustom vištieną. Tokiais ilgais gabaliukais. Dedam atgal. Vištiena supjaustyta. Dabar pasūdom. Būti pipirų. Aš dėsiu nedaug. Na, tok tiek. Vieną trečią kažkur dėčiau aukštelę. Paprikos maltos. Dedu apie šaukštelį. Ir aliejus kažkur apie šaukštą. Viską išmaišom. Ir paliekam kelias minutės pasimarinuoti. Dabar imam bulves. Per pusę. Ir štai tokiam juosteliam. Pusę. Didesnė kelias dalis, maža tik per pusę užtenka. Kaičiam ugnį. Kaitinam gerai keptuvę. Truputį įpilam aliejus. Ir pakepsim vištieną. Nu, štai jau įkaito. Būtinai turi būti karšti riebalai, kad vištieną mažiau išskirtų vandens. Iščio. Išskirstam ją ir apkepam. Tai kelios minutės ir vištieną jau iškepė, ilgai kepti jos nereikia. Išimam dabar į indą. Ypač krūtinėlė, plonai supjaustyta, tai labai greitai.
Ir dabar dedam čia bulves. Bulves tose pačiuose riebaluose apkepam pamaišydami iš visų pusių. Kol bulves kepės, susipjaustam svogūną. Bulvės jau pradeda apskrusti. Galima vos vos pasūdyti. Svogūnai supjaustyti. Dabar supjaustam papriką. Pomidorus. Bulvės įskėpė, truputį buvau pridengęs, kad perkepsiu, taip pat galima dėti ant mėsos. Jeigu čia lieka kokie nuodėguliai, tai juos tiesiog reikia išimti. Dabar čia dedam svogūnus. Ir apkepam, kol suminkštės ir pageltonuos truputį. Svogūnai beveik iškepė, truputį dar pivalėjo. Dar pakepam, kol pageltonuos. Svogūnai iškepė. Dabar čia gražinam bulves ir mėsą. Dedam papriką su pomidorais. Maltos paprikos. Dar šaukštelis. Kalendros,
šaukštelis. Jeigu reikia pipirų truputį, galite aštrią papriką dar dėti. Druskos pagal skonį. Padedu žalius svogūnus. Jis mane šaldysi. Galiu dėti laiškus. Viską gerai išmaišom. Uždengiam ir pamaišydami patroškinam apie 7 minutės. Troškinam viską ant mažos ugnies. Ir tais pamaišom. Štai kokia grožybė. Kvapai, daržovės, mėsa, tiesiog pasaka. Paragaujam skonį. Pati druskos. Labai skanu. Daug daržovių, vištiena, tiesiog pasaka. Dabar dar susismulkinam krapus. Petražolės. Česnaką. Tai viskas paruošta. Kai daržovės suminkštėjo, dedam žalumynus, česnaką, gerai išmaišom. Ir dar patroškinam 5 minutės kažkur. Ragaukit skonį, kad netrūktų prieskonių. Pipirų, druskos. Taip.
Skanumėlis, daržovės, mėsytė, tiesiog pasaka. Na ką, troškinys paruoštas. Dedam tiesiog viską į gražią lėkštę. Uždėtam porą petražolių. Ir skanaus. Tai tikrai labai puiku ir labai skanu. Ruoškit, gaminkit, sėkmės ir skanaus.